matyt, labai aukštos ambicijos buvo. Visų pirma, tai sveikinimai. Parodė Juventus, kaip reikia kovoti. Turėjo irgi problemų, bet tie, kurie buvo aikštelėje, tai kovojo. Mūsų, matyt, buvo didelės ambicijos. Sunkias rungtynės laimėjom prieš tai. Ir nežinau, kas suveikė. Bet tokio, toks velnės pas žmonės, kurių aš net pažįstu. O dabar pykau labai pasakiau, jakis čia taip neturi būti, kad iš eilutės prasivaro ir neatsiranda paskutinio žmogaus. Ką jūs čia darot, ką mes mokėmės? Jeigu neturit, tai duokim vaikam žaisti. Ar pritruko gal kai kuriem jėgų po sunkių rungtynių su Neptūnu? Be abejo, aš turiu guostis, bet aš nenoriu guostis. Matėt, Jonas žaidė, Džonas. Jisai žaidė dėl to, kad treneris labai jo prašė. Jisai susuko koją prieš tai, nesportavo, pajudėjo, jam skauda čiurną. Sakau, čia yra lemiamas varžybas dėl Final Four. Nu, tai I will try. Tiek ir pabandė čia. Visi kiti irgi jaučia. Vis Bratica negali žaisti. Urbūtis gali kovėsi. Pauliukui petį išmušė. Tai didelis žmonės buvo Arminas ir Baslaikas. Sabeckis. Tai su kuo reikia kautis? Su traumom žaidė, žodžiu, ne? Kai kurie. Taip, tai sakau, tai paprasčiau, tai žaidė. Išėjo žaidė, bet čia ne ta sudėtis, kuri galėjo laimėti. Čia reikėjo visiems kautis. O ne nervus rodyti. Bet ir tie, kur sveiki, nu, atrodo, gynybai nu, neįdėjo visų pastangų taip, per anksti rankas nulėjo. Taip, aš sakau, tai kaip taip gali būti. Atvažiuoja naujas žmogus, mes jam mažiausiai turim priekaištų. Jeigu čia seniai yra ten Eimantas Stankevičius, tu stovi vienas prieš vieną, tu nežiūrėjai ten skautingo, turbūt nieko, tavo pro tave pramušai ir iš eilutės įmet. Tai kaip aš tą sakau visą laiką, jeigu tu suklydai per arti prie jai, jis pradeda varytis, tai stumiu su ranka ten gausiu pražangą. Gal ir nesportinė, bet negali mesti lei apšat. Kur čia tas elgesys yra? Tai kaip čia dabar kalbėti apie dernius, jeigu jūs šito nepadarot, ką reikia padaryti? Pirmiausia, kur jūsų savigarba? Ir Gecevičius daug kartų labai metė visiškai laisvės. Daug nu, ten stovė, tris metimus gavo, kai stovėjo tas mažiukas. Nu, jis nežino, aš neturiu jam priekaištauti, jis vienoje treniruotėje buvo, iš kur jam atsiminti visus ten gynybos variantus. Kad Gecevičius eina hendofą, ten paimt, negalima eiti per tarpą, reikia eiti kitaip, čia yra special play, taip vadinasi. Nu, jis, sorry, my bad, viskas gerai. Aš suprantu, kad jis nežino. Pasakiau, kad ateisi per artėjus, Gecevičius off screen muša ir eina baudas metį. Nu, čia jis gal dar sužinos vaikės, bet mes gavom tris metimus per jo gynybą. Paskui pasakėm, kad neįtų padėti. Tegu susikeičia viršui. Naujoko žaidimą polime gal teigiamai vertinat? Ar kaip? Be abejo, teigiamai, jis šiaip teigiamas žmogus. Jis atėjo su tokia energija, viena treniruotė, ten sako, mes ginamės, ten dar jis pradėjo taip šaukti energingai, help, toks energingas, pozityvus žmogus, suklysta, ką nors jis eina, mane liečia ten, jis sako, sorry coach. Neturiu priekaištų. Po vienos treniruotės, po kelionės iš kažkur atvažiavęs ir žaisti, tegu kiti tik deda tiek pastangų. O tas Braisas Dovie dabar jiem ieškot komandos, ar ne? Taip. Ar nėra tokio nerimo, kad po tokių rungtynių psichologiškai kurie žaidėjai gali šiek tiek būti sugniuždyti ir kol atsigaus? Nieko sugniuždysim, dar treneris dar velnių duos, tegu gniužduos visai, kad pasieks dugną, kad pramuš ten dugną, dar kažkaip. O ką čia turi dabar guosti? Jie yra profesionalai. Aš čia ką nors padariau blogą, lėpiau ar taip, tai aš paklausiau, kodėl vienas prieš vieną peina, čia dabar mes turim aiškintis, kas čia kaltas. Traukis atgal, jeigu metą per rankas, bet nelėja apšats, kad čia nėra ką kalbėti. Jie gaus tiek velnių, kad dar nėra gavę. Pažiūrėsim, kaip tada sės morališkai, dar kažką. Nu, bet trenerim labai sunku, mano nuomonė, ta sudėti šio sezono yra nu, prastesnė negu praėjusį sezoną. Čia nėra ką kalbėti. Sutinkate? O dar gal, dar planuojat stiprintis, ar kol kas dabar... Neaišku. Norint stiprintis, reikia turėti už ką stiprintis. Aš nevadovauju šitiem dalykam. Aš galiu pasakyti savo norus, tai kaip spręs vadovai, ką jie gali padaryti. Pavykusios mums rungtynės, ypač polime, atvažiavome tik tais nurealiai su aštuoniais žaidėjais ir su Titu.
Bet dauguma šitų žaidėjų sužaidė geras rungtynes, mums pavyko pasidalinti minutes, pavyko pasidalinti taškus, laimėjome čiobusius kamuolius, taip pat metėme daugiau baudų ir padarėme daugiau negu 20 asistų, tai buvo tikrai komandinis darbas. Ar buvo netikėta, na, tokia silpna Šiaulių gynyba, toks nekovingumas atrodo? Ar tikėjotės laimėti taip lengvai? Tikėjome sunkios kovos, žinome, kad žaidžiame prieš gerą komandą, sunkiai žaidėme su jais pas save namuose, dabar rungtynės išvykoje. Tikrai nusiteikinėjome labai stipriai kovai ir manau, kad žaidėjai nenuvylė. Ką labiausiai akcentavot, atrodo, Sabecki ir kitus žaidėjus, atrodo, Paliukėnas gerą darbą gynyboje atliko, kokie buvo akcentai? Taip, po Paliukėnas yra mūsų karys, jisai galima įdėti ant geriausių žaidėjų ir jisai darbą atlieka. Bet mum paprasčiausiai gerai sekėsi puolimas. Akcentavome labiausiai atšokusius kamuolius, akcentavome koncentraciją, visas 40 minučių nepaleisti varžovui į priekį, kaip taip įvyko Utenoje. Ir manau, kad pavyko išlaikyti tą koncentraciją beveik visas 40 minučių. Dabar laukia Lietkabelis. Kamti laukia Lietkabelis. Tai. Ir ten turbūt bus tikrai daug sunkiau. Ir tikitės peržengti Lietkabelį barjerą ir kaip kokiu būdu bandysite veikti varžovus? Nu, reikės sužaisti neprastesnės rungtynės negu šiandien.